Sveiki visi, šiandien trumpa apžvalga apie dvi kriptovaliutas, tai yra Waves ir Wobby. Pirmoji tai būtų Waves, šiuo metu market capas yra 614 milijonų, kainuoja 6,15 dolerių. Ir kaip matome, Waves šiuo metu yra gerokai pakritusi, aukščiausias taškas buvo 17 dolerių, šiuo metu 6,15 dolerių. Ir manau, Waves yra iš tų kriptovaliutų šiuo metu, kurios yra tikrai nuvertintos. Taigi, kur galima būtų įsigyti Waves, tai būtų pagrindinės turbūt keityklos Bittrex ir Binance. Toliau, ką vertėtų paminėti, kad Waves yra tik 100 milijonų. Toliau einame Waves. Kas tai yra? Tai Waves yra platforma, kuri leis jums laikyti, keistis ir išleisti netgi savo tokeną per mažiau nei minutę. Taigi štai kaip atrodo jų website'as. Labai aktyvi komanda. Žiūrėjau kelis interviu su Waves įkūrėju, štai šio žmogum Saša Ivanov, ir tikrai komanda nestovi vietoje, vis atnaujina Waves platformą, kad jie būtų lengviau, patogiau, saugiau naudotis. Taigi štai taip atrodytų Waves keitikla, decentralizuota keitikla, toliau būtų piniginė taipogi. Ir manau, svarbiausias dalykas, dėl ko labai daug kam patinka Waves, tai kad galite išleisti savo tokeną. Taigi, tarkim, dabar aš norėčiau išleisti savo tokeną, tarkim, Crypto Info Token, ir galima aprašymą parašyti, kiek norėčiau tų tokenų, kad būtų, tai tarkim, 1 milijonas tokenų, ir kiek decimals, taigi, kiek po kablelio skaičių galima keistis mano tokenų, tai tarkim, 3. Ir tą tokeną sukurti man kainuotų vienas Waves. Taigi, jei turėčiau šią piniginėje vieną Waves, man leistų sukurti, tiesiog paspaudus Generate ir leistų sukurti mano Crypto Info tokeną. Taigi, tai yra labai labai lengva padaryti su Waves platforma. Tiek turbūt apie Waves. Mano manimu, Waves yra gan geras pasirinkimas investavimui ilgesniam terminui, nes komanda yra tikrai aktyvi, neapleidžia savo projekto, neignoruoja žmonių, atsakinėja žmonių klausimus. Ir tikrai, manau, gan geras pasirinkimas yra Waves platforma. Taigi kita kriptovaliuta būtų Wobby. Wobby šiuo metu kainuoja $1.19. Market capas yra 54 milijonų. Iš viso Wobby, kaip matome, yra beveik 100 milijonų, cirkuliacijoje 45 milijonai. Visai nesenai Wobby turėjo savo ICO. Per ICO Wobby kainavo $25. Taigi, kaip matome, 5 beveik kartus pakilo nuo ICO. Jeigu pasižiūrėsime aukščiausią tašką, taigi buvo pakilęs netgi 5,5 dolerių. Kas pirko per ICO po 25 centus, daugiau nei 20 kartų pasidarė pelno, jeigu štai čia pardavė savo Wobby. Kas yra labai labai didelis pelnas per tokį trumpą laiką. Kas man dar patiko Wobby, tai kad kai buvo jų ICO, jie padarė tokią pirkimo struktūrą, kuri man labai patiko. Ir kad, tarkim, jie nustato limitą vienam žmogui per dieną nusipirkti, tarkim, 1000 Wobby tokenų. Ir negali tas žmogus nusipirkti daugiau tokenų tą dieną. Kitą dieną visi, kurie nusipirko, jau gali pirkti po 2000, jeigu dar lieka. Jeigu dar lieka, trečią dieną gali pirkti jau po 4000. Tai sustabdė su tokiais limitais tuos didelius banginius, kad jie neišpirktų labai dideliais kiekiais tų visų Wobby tokenų. Taigi man šita struktūra labai patiko tokenų pardavimo. Toliau, kas yra tas pats Wobby? Gal dar grįžkime prie to, kur jį nusipirkti. Taigi jį nusipirkti galima Binance, tikriausiai viena geriausių keitiklų. Taigi dabar Wobby jų puslapis. Štai. Ir kas yra tas Wobby? Kokią problemą jisai nori išspręsti? Taigi jisai nori išspręsti labai didelę, ypač Kinijoje. Čia yra Kinijos ICO, ypač Kinijoje esančią problemą. Dėl padirbtų prekių, dėl padirbtų gaminių, ypač maisto gaminių, nes, kaip matome, 2008 metais nuo padirbto kaip ir pieno nukentėjo net 300 tūkstančių žmonių. Ir paskui buvo 2012 metais, štai $500 billion vertės padirbtų produktų būdavo importuota pasaulyje. Taigi $500 billion 2012 metais. Tai šiais metais, 2018 metais galbūt siekia ir trilijonai ir daugiau. Taigi tai yra gan didelė problema. Ir kaip jie ją nori išspręsti?
jie patvirtina gerus produktus su RFID kodu ir jie negali būti padirbti. Jie šiuo metu turi netgi kelis partnerius, tų partnerių vis daugės, kaip suprantu, nes šį projektą palaiko netgi Kinijos vyriausybė. Kai kurie iš partnerių tai yra parduotuvės, prekybos centrai, kurie netgi atidarė atskiras, paruošė atskiras lentynas šiam UAB projektui ir tose lentynose sudėti tik tai produktai, patvirtinti, kad jie nėra padirbti. Ir buvo Kinijoje balsavimas, nubalsavo Kinijos žmonės, kad jie pasiryžę mokėti už nepadirbtus, patvirtintus produktus netgi 20% didesnę kainą. Tik tai, kad apsidraustų, kad žinotų, kad tikrai perka nepadirbtą produktą. Taigi jie turi nuo 2014 metų jau veikiančią technologiją, kuri vadinasi Walmai. Jie visą šitą pradeda nuo prekių kūdikiams, pradės tvirtinti prekes, kurios skirtos kūdikiams ir vaikams. Toliau pereis prie alkoholio, nes alkoholio padirbimas Kinijoje ir Azijos kitose valstybėse tikrai yra labai didelė problema, nes ne vieną kartą mačiau per BBC žinias, kaip tarkim Anglijos turistai nuvažiuoja į Kiniją, nusiperka alkoholio iš turgavietės ar iš mažesnės parduotuvės. Etiketė būna beveik tokia pati kaip ir nepadirbto produkto, kažkokio alkoholio, brendžio ar degtinės ar panašiai. Ir jo išgėrus, jeigu išgersi didesnę dozę, tu nuo jo gali tiesiog mirti kitą dieną. Ir tai buvo tikrai ne vienas atvejis ir tikrai labai netgi didelė problema yra Kinijoje ir Azijos šalyse su padirbtu alkoholiu ir kitomis prekėmis. Taigi jų tikslas būtų vaikų prekės, vaikų kūdikių prekės, antras būtų perėjimas prie alkoholio taipogi, toliau būtų kosmetika ir farmacijos produktai. Štai 2019 metais jie kaip ir nori plėstis į kitas zonas. Nežinau, ar jie turi omeny Kinijoje, ar netgi už Kinijos valstybės ribų, bet tai kaip ir nėra labai svarbu, nes vien Kinijoje gyvena 1,5 milijardo žmonių. Taigi toliau video pabaigai norėčiau apžvelgti ICO kainas, kaip jos pasikeitė, tuo ICO, apie kuriuos padariau video. Taigi Arblok nuo ICO, kai jį įdėjo į marketus, pakilo beveik 2 kartus. Taigi kas nusipirko Arblok, jūsų pinigai kaip ir jūsų investicija kaip ir pasidvigubino, toliau būtų The Key. The Key šiek tiek nukrito, bet aš labai seku šį projektą ir apskritai seku visus projektus, kurie susiję su mūsų kaip ir skaitmeninė asmenybė, tai The Key, Self Key ar Civic, nes manau, čia tokio pobūdžio projektai yra vieni svarbiausių ir aktualiausių mano akim, kuriems reikia blockchaino technologijos. Čia vėlgi mano nuomonė. Toliau kitas būtų, nedariau apie video, bet tai būtų Credits. Nuo ICO pakilo 4 kartus. Užhypinta ši kriptovaliuta labai populiarių youtuberių. Apie jį teigiamai atsiliepė ir manau tas taipogi turėjo labai didelės įtakos kainos kilimui. Toliau būtų Referium. Taipogi nukrito. Aš neinvestavau į Referium, net nebandžiau, nes man nelabai patiko jų projektas. Per daug tikrai galbūt netgi dirbtinai užhypintas, nes visur buvo topikai, vos ne top 1 apie ICO, tai Referium. Ir kita kriptovaliuta, kitas ICO tai buvo Gems, taipogi labai užhypintas ir kaip matome labai stipriai nukritas po ICO. Netgi 3 kartus nukritas po ICO yra Gems. Na, man šitas projektas galbūt netgi geriau atrodė už tą patį Referium. Ir Gems, manau, turi tikrai gan neblogus šansus atsigauti ir atsistatyti savo pozicijas prarastas po ICO. Taigi tiek šiam video. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki.